Sveiki visi olimpinio mėnesio dalyviai. Aš esu Asta Jakonienė, psichologė, dirbu su vaikais ir paaugliais. Kadangi ketvirtoji olimpinio mėnesio savaitė yra skirta emocinei sveikatai, šiandien trumpai papasakosiu jums, kas tai yra emocinė sveikata ir kodėl svarbu ją rūpintis. Emocinė sveikata yra tiek pat svarbi, kiek ir fizinė sveikata. O dar tiksliau būtų galima pasakyti, kad tiek emocinė sveikata, tiek fizinė sveikata eina iš vien, kad mūsų gyvenimas būtų geras. Panašiai kaip dviračio ratai. Abu reikalingi, kad dviratis galėtų gerai važiuoti. Jeigu nebus pirmo rato, dviratis negalės važiuoti. O jeigu nebus antro rato, taip pat negalėsime niekur nuvažiuoti. Jeigu ratai bus pažįsti ar sulankstyti, taip pat bus nepatogu važiuoti. Čia yra svarbu balansas. Taigi, jeigu mes norime gerai gyventi ir jaustis gerai, emocinė sveikata yra labai svarbi. Tikriausiai dauguma jau esate girdėję, kad emocijos yra labai svarbios mūsų gyvenime. Jos mus lydi kasdien. Ryte mes atsikeliame su kažkokia emocija, kitaip dar vadinama nuotaika. Einame į mokyklą su kažkokia emocija, būname su draugais, taip pat su kažkokia emocija. Ir taip nuo ryto iki vakaro jos lydi mus. Žinoma, jos gali keistis, gali būti stipresnės arba visai vos juntamos, gali trukti ilgiau ar trumpiau, jos gali būti malonios arba nemalonios. Tačiau išvengti emocijų mums nepavyksta. Visi mes esame žmonės ir tai yra normalu jausti visas emocijas. Emocijos mums pasako, kas yra gerai, o kas ne. Jos mums pasako, kas mums patinka, o kas nepatinka. Su kuo mes norime būti, o su kuo nenorime būti. Ir kokią veiklą norime rinktis, o kokios visai nenorime atlikti. Taigi emocijos gali būti netgi mūsų patarėjos. Kadangi emocijos užima tokią didelę dalį mūsų gyvenimo, labai svarbu mokėti jas suprasti, su jomis išbūti ir jas reguliuoti. Mes visi galime išmokti tai padaryti. Aš jums parodysiu kelis skirtingus būdus, kaip galime palaikyti gerą savo emocinę sveikatą. Nuo pat mažens mus lydi keturios bazinės emocijos. Tai vadinasi, jos yra pagrindinės ir mes su jomis nuolat susiduriame. Džiaugsmas yra maloni emocija. Mes ją juntame tuomet, kai mums kažkas pasiseka, kai gauname, ką norime, arba užsiimame savo mėgstamą veiklą. Tuomet mūsų galvoje sukasi pozityvios mintys ir mes norime elgtis gerai, būti malonus kitiems, viskas aplinkui mums atrodo gražu ir džiaugsminga. Liūdesio metu atvirkščiai mūsų mintys būna nukreiptos į praeitį ir dažniausiai prisimename kažką, ką praradome. Galbūt iširo mūsų draugystė, ar draugas geras išvažiavo į kitą miestą gyventi, o gal mes netekame augintinio. Ir liūdesio metu mūsų kūne nebėra energijos. Mes nieko nebenorime daryti, nenorime bendrauti su kitais, norime tik tai atsitraukti ir būti ramiai savo kambaryje. Pyktis mums kyla tuomet, kai mes negauname to, ko norime. Arba kai kažkas pasikesina į mums svarbius dalykus. Tuomet mūsų visas kūnas įsitempia,
dantys būna sukasti, kumščiai susigniaužia. Kartais gal esate matę, kad žmogus net paraudonuoja. Tai yra kūno signalas, kad visame kūne yra įtampa. Ir mūsų kūnas pasiruošė puolimui. Nes pykčio funkcija yra apsaugoti mus nuo to, kas kėsinasi į mūsų svarbius dalykus. Taigi pyktis taip pat yra svarbus ir reikalingas jausmas. Tik reikia mokėti tinkamai jį reguliuoti. Ir baimė, kuri yra puiki emocija, nes jos tikslas – išgelbėti mums gyvybę. Baimė visą laiką mus perspėja apie esančią grėsmę. Tik tai kartais nutinka tai, kad ta grėsmė būna ne visai tikra. Tuomet mes turime išmokti atpažinti, ar grėsmė yra reali, ar mums tikrai yra pavojus, ar ne. Pavyzdžiui, jeigu mes jaučiame baimę testo arba kontrolinio metu, tuomet realios grėsmės mūsų gyvybei nėra. Ir mes turime išmokti, kaip tą baimę nuraminti ir susikaupti.